Labą dieną, trečiadienį, birželio 5-ąją, su jumis kaip įprastai dienos aktualios trumpai. Šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė susitiko su Europos investicijų banko prezidentu Werneriu Hoyeriu, su kuriuo aptarė šalies strateginių ir energetinių projektų vystymą bei Klaipėdoje statomų suskystintųjų gamtinių dujų terminalo finansavimą. Europos investicijų bankas neseniai priėmė sprendimą prisidėti prie minėto terminalo statymo Lietuvoje ir esant būtinybei suteikti iki 300 milijonų litų paskolą, kurią bus suteikta palankiomis sąlygomis ir užtikrins, kad suskystintųjų gamtinių dujų terminalo projektas būtų įgyvendintas laiku. Pasak prezidentės, sėkmingas bendradarbiavimas su Europos investicijų banku Lietuvai svarbus ir plėtojant infrastruktūrinius projektus bei užtikrinant energetinį savarankiškumą. Europos komisija ir Europos centrinis bankas kelis mėnesius vertinę, ar Latvija atitinka Maastrichto kriterijų, šiandien rengia išvadą, kuri kaip tikimasi patvirtins, kad šios valstybės biudžeto deficito skolos ir infliacijos rodikliai tenkina stojimo į eurozoną sąlygas, taigi rekomenduo šalį kitų metų pradžioje priimti į eurozoną. Jei taip nutiktų, Latvija taptų 18-ąją eurą turinčią valstybę Europos Sąjungoje. Nuo šalies abiturientai ir anksčiau mokyklas baigusieji šį rytą laikė matematikos valstybinį brandos egzaminą. Jį pasirinko laikyti 15973 kandidatai. Šiuo metu matematikos egzaminas nėra privalomas. Tiesa, nuo 2016 svarstoma jį padaryti privalomu stojantiesiems į valstybinės finansuojamas vietas aukštosiose mokyklose. Iš viso kandidatai gali laikyti ne daugiau kaip 6 egzaminus, o pagrindinė valstybinio egzaminų sesija vyks iki birželio 19 dienos. Vilniuje šiandien vyko 7-asis tarptautinis virtualizacijos simpoziumas, kuriame svarbiausias virtualizacijos ir debesų kompiuterijos naujovės pristatė lyderiaujančios pasaulio informacinių technologijų bendrovės, tokios kaip HP, Dell, Samsung ir kitos. Pagrindinė simpoziumo organizatoriai VMware, antra pagal įtakingumą pasaulyje debesų technologijų ir virtualizacijos srities bendrovė. Renginyje aptartos pagrindinės ir naujausios IT tendencijos. HP mato tris naujausias tendencijas. Pirmoji – tai debesų kompiuterija. Apie tai mes kalbamės čia, Vilniuje, su savo partneriais VMware. Kita svarbi kryptis – tai vadinamoji konsoliduota infrastruktūra. Ja, mes matome kaip vieną svarbiausių šių dienų kompiuterijos rinkos tendencijų. Trečioji labai reikšminga tendencija – tai programinė įranga paremti duomenų centrai. Juose visa infrastruktūra yra virtualizuota ir pateikta kaip paslauga. Vilniuje Juškaus galerijoje atidaryta vieno iš talentingiausių jaunosios kartos dailininkų Žygimanto Augustino retrospektyvinė kūrybos paroda tapyba 2000-2013. Antrąją premiją geriausio portreto apdovanojimuose Londono nacionalinėje portretų galerijoje laimėjęs autorius portretistas, kaip teigia kritikai, išnaudoja visas klasikinės tapybos galimybės ir tyrinėja žmogų kaip ženklą arba keistą peizažą, kaip psichosocialinį freudišką portretą. Jo manimu, paroda gali šokiruoti puritoniškąją visuomenės dalį, tačiau tai esą yra tik druska, kuri pasodina šiuo metu vis labiau skaitmenizuotą moderniąją dailę. Visą menininko kūrybinį kelią apimanti ir 40-ąjį jubiliejų mininti paroda bus eksponuojama iki Liepos 2-osios. Tęsiasi VTB jungtinės lygos finalo serija, kurioje žaidžia Maskvos CSKA ir Krasnodaro Lokomotiv Kupan su Simu Jasaičiu ir Mantu Kalniečiu. Antrose finalo serijos rungtynėse Maskvos CSKA 64-54 įveikė Krasnodaro komandą ir iškovojo antrąją pergalę. Lietuvio indėlis Lokomotiv klube kuklus. Starto penketę mačą pradėjęs Mantas Kalnietis per 25 minutės pelnė 3 taškus, atliko 4 rezultatyvius perdavimus. Simas Jasaitis žaidė 20 minučių. Ir pelnė 2 taškus. Ketvirtadienį ekipos Krasnodare susitiks trečią kartą.
Vasaros pradžia centrinėje Europoje vis dar įtempta. Po kelias dienas trukusių liūčių sukeltas potvynio vanduo toliau siaubė Čekiją, Vokietiją, Šveicariją ir Austriją. Žmonės evakuojami iš namų, kuriems kyla pavojus dėl susidariusių nuošliaužų. Dešimtis tūkstančių gyventojų liko be elektros. Skaičiuojamos potvynio aukos ir ieškoma dingusiųjų be žinios. Aukščiausias pavojus laipsnis paskeltas 50 Čekijos miestų. Meteorologų duomenimis vakaro Vltavos upės vanduo pasiekė aukščiausią lygį, o dar daugiau vandens šiuo metu plūsta Vokietijos link. Deja, meteorologai perspėja, kad Dunojaus potvinio kulminacija dar prieš akis. Dunojaus Inorilco upėse vandens lygis jau pakilo aukščiau negu per ankstesnius rekordinius potvinius 2002 metais. Potvinio grėsmė kyla ir Budapeštui bei Bratislavai. Nuo mūsų meteorologų teigimų artimiausių dienų orai praktiškai nesikeis. Rytoj dieną šalyje trumpai palis, vietomis jau įprastai su perkūnija ir škvaliniu vėju, kai kur iškris kruša. Nuo temperatūra kils nuo 24 iki 28 laipsnių šilumos. Šiandien tiek, saulėtos ir darbingos popietės, iki rytojaus.